Algis Ramanauskas ir Tapkus, 19 laida Rusijos įtakos Lietuvai indeksas, profesorius politologas Tomas Janeliūnas, mes biškai pagreitinsim ir tikiuosi nebus per greitai, paklausysim, ką jis kalba, Rusijos įtakai indeksas, man visai įdomu pasirodė, kas čia, apie ką čia ir kodėl čia ir kaip čia, tai let's watch. Jo, mūsų laida įsijungia todėl, kad jums kažkas padarė poveikį arba įtaką. Apie ją mes šiandien ir kalbėsimės, nes studijoje šiandien su mumis yra svečiuose Tomas Janeliūnas. Sveiki, Tomai, politologas, sveiki. Profesorius, kuris šiuo klausimu ne tik, kad turi nuomonę, bet atliko išsamų pakankamai tyrimą, kuriame buvo visgi svarstomi lyg ir akivaizdus dalykai, tačiau nepakankamai sulaukiantis dėmesio. Tai yra Rusijos įtakos Lietuvoje. Na, parametrai, apimtys, intensyvumas ir iš viso šito darbo, kaip aš suprantu, atsirado netgi įtakos indeksas. Tai kas tai yra per rodiklis, kokia jo na, praktinė reikšmė ir ilgalaikė prasmė? Taip, iš tikrųjų, vien įtakos apibrėžimas jau savaime sukuria tokį sunkiai apčiuopiamą rezultatą. Ir, na, pajokausiu, kai pas mane ateina studentai su savo pasiūlymais, ką jie galėtų rašyti bakalauro ar magistro darbe, ir jeigu ten tuose pasiūlymuose būna žodis įtaka, aš juos iškart bandau atkalbėti. Nes mano pirmasis klausimas buvo, kaip jūs pamatuosite tą įtaką. Va. Dažniausiai yra... Na, taip preliminariai įsivaizduojama, kad kažkoks poveikis ar kažkokia įtaka vyksta, bet politikoje matuoti ir konkrečiai apibrėžti įtaką yra labai sudėtinga. Tai nepaisant va, tokio iššūkio, iš tikrųjų, kurį laiką savo galvoje nešiojausi sumanimą pamėginti įvertinti Rusijos įtaką mums, nes mes apie Rusijos įtaką kalbame labai daug. Ir tarsi intuityviai suvokiame, kad ji tikrai buvo gana didelė, galbūt dabar mažėja, bet mes neturime tokio aiškaus instrumento, kaip įvertinti, kiek sumažėja, ar iš tikrųjų ji mažėja apčiuopiamai, ar tik tais mūsų galvose ir daugybė kitų dalykų. Tai kaip tik dėl to mes kartu su Rytų Europos studijų centru nusprendėme atlikti kompleksinį tyrimą, sudėti įvairius rodiklius, kurie tą Rusijos įtaką Lietuvoje paverstų kažkokiais skaičiais. Tikrai nelengvas uždavinys ir turėjau kai kurių iššūkių rinkti duomenis, nes kai kurių duomenų tiesiog nėra, arba taip, kaip aš norėčiau išmatuoti, juos negaliu to padaryti. Bet galiausiai visą tai pavirto į, kaip minėjote, Rusijos įtakos Lietuvai indeksą, kurio apimtis susideda iš 7 valstybės gyvenimo sferų. Tai yra karinė sfera, ekonominė sfera, energetikos sfera, informacinė sfera, politinė sfera ir taip pat visuomenės saugumo sfera. Tai yra tos sferos, kurios mums yra pagrindinės, kalbant apie mūsų saugumą. Ir šitose sferose aš bandžiau kaip tik ir žiūrėti, kokios įtakos mes iš Rusijos pusės dar turime. Nes intuiciškai galiu pasakyti, nuo 2022 vasario 24-osios mes tikrai padarėme nemažai darbų tą įtaką mažinant, bet neturėjome aiškaus atsakymo, kiek jos liko. Mūsų rezultatas rodo, kad tikrai turime gana nemažai susistatę kuliukų. Džiubiai tariant, jeigu reikėtų įvardinti skaičių, tai iš 10 maksimalių balų mes tame tyrime gavome 3,13 balų. Bet jūs sakot, tai yra efektyvu, kodėl tokį žemą skaičių santykinai naigų tau? Man neįtikėtina iš tikrųjų būtų, kaip iš jūsų tokio dalyką iš tikrųjų pradėtum net matuoti. Nu, tipo ta įtaka, Rusijos įtaka. Okei. Nu, akivaizdžiausias būtų, jie sumoka, žinai, kažkam politikui, algą vos, nežinai, arba pervedinė pinigus ir jisai tada tariame su Rusija. Okei. Aišku, taip nebus. Pinigai vaikšto labai per aplinkų ir kol Rusija yra tie visokie tyrimai paviešina, kur Rusija ten jų kultūros visokios institucijos remia tam tikras įstaigas, pasaulyje įmonės, kitur užregistruotas, kurios tada ten vienai per kitaip paremia žmonės tos, kur... Ar čia mes jau vadinam įtaką Rusijos? No, I guess, jų pinigai kažkaip daina. Ar jų propagandos pointus kartojantis žmogus čia yra Rusijos įtaka? Nes kaip tu tą vadintum? Šiaip aš sakyčiau, iš tikrųjų 3,5, aš taip ir gal ir būčiau spėjęs 10 balį su temu, kad mes... Tikrai yra, bet ne tiek daug, manau. Manau, kitose šalyse netgi didesnis gali būti. Bet kaip tu tą realiai pamatuotum objektyviai? Čia man įdomu metodologija, grinai, bet turbūt apie tai papasakos. Kiek ten 2 milijardus jie skiria? Iš kažkur, kur aš tą skaičių ištraukiu? Kažkur minėtas buvo skaičius, kad tik 2 milijardų ten skiria Rusija savo tam propagandiniam varikliukui investuoja į tą... Tai žinutė gali jas daryti.
Nes nuomonę formuoti tu gali įvairiai. Ir va tas dalykas yra, pavyzdžiui, dabar va TikTok'a. TikTok'as iš tikro, by the way, aš nežinau, ar jūs žinot, jeigu naudoji TikTok'ą, labai atsargiai naudokitės TikTok'u. Ten yra visiškai propagandinis, kaip čia, apas tiesiog, aš taip pavadinsiu. Ten galima rasti, žinai, katės, random mimai, ten kekšės, tokių dalykų galima rasti. Bet realiai ten yra propaganda. Ir aš tą labai labai pastebiu iš tikrųjų ir gan įdomiai skrolinti tenais yra. Pavyzdžiui, kai prasidėjo Ukrainos karas ir tenais atvyko, kas tenais būdavo? Kas dabar vyksta? Kaip, pavyzdžiui, tenais Izraelis su Palestina pradėjo kariauti. Kas vyksta dabar Amerikoje, a ne, kai ten Teksasas, ten biškai prie sienos, ten neramumai su Amerika susipyko. Realiai labai aiškiai būna vieną ar kitą dieną, po tų įvykių, tokia banga video, bet jie yra labai labai specifiniai. Tai yra tokie video, kur techniškai yra teisybė, bet labai aišku, kokią žinutę nori formuoti. Blemba, gal man reikėjo pavyzdžių, aš kada nors parodysiu jums, tipo, bet uždeda kokį muziką, kur iš jau tam tikrų dainų galima atskirti, kuriai propagandai bus naudojama, nes jie mėgsta specifines dainas uždėti, ten sulėtintus remiksus ar panašiai ten, bet specifines dainas, ten nežinau, Freebird, whatever, nešikauju, bet ir tada žinai rodo, kad vat tokį sentimentą, kad va Amerikoje sukilimas, perversmas, viskas, Amerika yra raga, žinai. Ir tu jį praskipini. Arba jeigu komentarus įsijungsi, bus labai aišku iš jūsų apie ką, tai bet tada praskipini, ten paskolini daugiau, bus koks nors kitas video. Kita diena, ten kitą savaitę tu žiūrėsi video, kaip irgi dainos tokios specifinės uždėtos ir ten 5 screenshotai, arba, nu, fotkės, ne tik kad koks video, žinai, fotkės, kur ten ir visi 5 dalykai, tie, kur Amerikoje, tikrai yra problema. Pavyzdžiui, ten tiek ir tiek žmonių mirė nuo opioidų, tiek ir tiek įkalinta, ten kokia statistika rodo, kur teisybė yra, tai yra faktas. Ir tai yra pati turbūt blogiausia statistika, kokią gali parodyti Amerikoje. Ir taip vat parodo, ir kaip aš esu minėjęs, kaip ta propaganda tokia dabar veikia. Tai nėra, kad tu turi meluoti, tu tiesiog turi parodyti tik blogiausius dalykus daug kartų. Ir tu suformuoji žmogų nuomonę, kad viskas yra tragedija ten. Ir vat paskui mes turim kaip pas mus Lėkstučio Arlauskų visi tie žiūrovai, kad Lietuvoje tragiškas gyvenimas. Lietuvoje per 3 metų nuvaldyta buvo, nieks nepagerėjo. Kodėl? Nes jiem kartojo Arlauskas, Lėkstutis, ten Keller, tai tos 5 blogiausius dalykus. Aišku, jie ir pagražina ir pameluoja, bet techniškai galėtum nemeluoti. Pastovi, pavyzdžiui, kasdieną. Lietuva ten, 5 pagal savižudybės, toks skaičius neįmeti. Tu nemeluoji techniškai, tu nepasakai daug informacijos, kad mažėja ištisai ir dabar daug geriau negu anksčiau. Tiesiog, bet tu parodai tą skaičių, kai jis aukštas ir mes vis dar gan aukštai esam reitinguojami, nu, pasaulyje pagal tai. Ir tu taip pat gali ten pensijų dydį parodyti, jis irgi gan mažas palygint. Bet taip pat 5 atsirinkė blogiausių, žinai, gimstamumą, ką, uždėdė liūdną muziką ir pumpuoji. Tam nereikia daug darbo, iš 2 Rusijos milijardų gan lengvai galėtų tą padaryti. Ir dabar žmogus, vat jaunas, ten 14 metų, 15 metų, kuris skrolina TikToką. Minecraftas, Maybachas, Bielka, o, čia kažkas apie Lietuvą. Ai, nu jo, Lietuvoje, o, blėt, oho, nu nachui, jo. Tada jisai prie savo giminės stalo išgirsta, kad Lietuva yra tragedija iš savo dėdės ir formuojasi. Jaučia tai formuojasi vaikui. Ar vaikas nesigilins, jis neturi tų faculties kritinio mąstymo. Ar čia teisybė, ar čia nuslėpta kažkas. Jis net nežino, kad tai egzistuoja, kad taip galima nuslėpti ar formuoti kažką. Jis tik pamato, gal apie tai nebemasto viską. Bet taip eina laikas, jis kasdieną, kas antrą pamato, va tokį kažkokį, ta po mėnesio matys kažkokį kitą statistiką, kad čia Lietuvoje streikoja ūkininkai, paskui po mėnesio matys Lietuvoje ten bankai kelia mokestį ir žmonės pasipiktinę ir mato tik tos blogus dalykus, kurie yra teisybė, vyksta protestas ūkininkų, bet reikia vertinti, kad tai nėra iš tikro blogai, labai civilizuoti viską, bet nesvarbu, ką pamatė, kaip ir antraštė kokioje scrollinant pamatysit, vyksta protestai, šitie dalykai blogi, tas blogai. Ir tada, vieną dieną, tu po 2 kokių metų prieini ir to vaiko klausi, kai jis jau gal, nu, tipo, tas protingas paauglys bus, arba jau gali balsuoti, tai ką tu manai apie Lietuvą? Lietuvoj visiškas pizdėts, Landsbergis nuvaldė Lietuvą,
viskas čia blogai, pensijos mažos ir jis dabar gali parodyti visiems, koks jis protingas, nes jis žino tos argumentus, bet čia buvo visiškai žmogų išplautos smegenis. Ir jisai jau yra propagandos visiška auka. Ir dabar, kaip tu va tokį dalyką gali pamatuoti, čia man neįtikėtina yra. Čia jau reikia labai stebėti, tada reikia žinoti, iš kur ateina ta propaganda, beveik visai iš Rusijos čia pas mus ateina, aišku. Bet, nu, labai toks įdomus yra. Ir va, aš nežinau, apie tą... Aš tą labai dažnai matau. Ir aš matau, kaip tas formuoja žmonėm nuomonės, ypač politiniam temom. Kai aš pradėjau politiką domėtis, aš tą labai pastebiu. Ir dabar tik tokia ypač suštrėja yra. Ypač suštrėja. Antiamerikietiški tokie. Ir ten įsijungi komentarus, jo, vien prorusiški komentarai, kaip viskas pizdės. Tai yra grinai nuomonį formuoti. Ten yra ir komentarų, kur rašo, gydykitės botai. Bet ten realiai jo, jeigu tu skiri 2 milijardus, tu gali šitaip realiai formuoti tokias nuomonę žmonių ir ta tokia pasaulėžiūra, kur techniškai net nemeluoji, bet labai šališkai parodai tam tikrą tik pusę, net nepasakydamas tam tikrų dalykų ir jo, ta propaganda kaip jin dabar veikia, gal žmonės sako, aš tą dar kartuosiu daug kartų, tai galit nepykti ant manęs. O galit pykti man pohui, bet kai žmonės įsivaizduoja, kad propaganda tai yra maždaug meluoja tau kažką arba ten panašiai, ne taip veikia. Žmonės savo patys smegenys išplauna labai dažnai vieną antraštę skaitydami arba naudodami tik porą šaltinių, kur mato tik vieno tipo antraštės ir panašiai. Tas nesubalansuotas pasaulio požiūris toks labai gaunasi, kai tą darom. Bet anyway, gerai. Kas jiems vyksta juose į Teksas valstyje? Aš žinok, vakar domėjus apie tai, aš nieko nesupratau, ypatingai aš tau negalėsiu paaiškinti. Jeigu labai trumpai, kaip valstija pagal savo nuožiūrą nusprendė padaryti taip, kas prieštarauja techniškai Amerikos nuosprendžiui ir tada bando spręs dabar vieni pasuportino Teksasą, kiti sako, ne, čia valstybė turi, Amerika turi tiesiog, nu, ultimate, kaip, nu, viršesnė valdžia, ir ten buvo toks stand-offas yra, laukia, kaip aš suprantu, kol teisininkai realiai pasakys, išsiaiškins, arba politikai suderins, kaip spręs problemą. Bet ten pagrindė dėl sienos apsaugos realiai. Nes kad ten praeina labai daug tų imigrantų, nes jų dabar poreikis iš vis pakilęs, vieni nesusitvarko, kiti sako, taip reikia tvarkytis, kiti taip ir kažkas tokio žodžiu buvo. Tai bet ten, aš, I have no idea, ten labai painu ir aš vakar, kai žiūrėjau, neradau normaliai kokio TLDR, kad paaiškintų, tai aš tiesiog net nežinau, aš galėjau nusišnekėti, netgi čia ką pasakiau, o nes sunku ten susigaudyti iš tikrųjų, tai aš dabar nežinau tiesiog, reikės gal kažkas gal kokią santrauką parašys normalesnę, ten, bet jo gerai, grįžtam prie šito, tai Rusijos įtaka... Įtakos Lietuvai indeksas, 3,5 mes turim, sakė, su kuo aš turbūt sutikčiau, nes, sakyčiau, mes biškai atsparesni tam, bet vis tiek jinai vykdoma, bet jo, kaip tą nustatyti, man įdomiau, tai klausom toliau. Mokaisi trejetais, mokykloje turbūt nesilai labai geras mokinys. Iš kur tokia išvada, kad čia neblogai yra? Tai kuo mažesnis balas, tuo geriau. Aš atveju, taip, 10 balų yra maksimali įtaka, vienetas būtų visiškai minimali. Tai šia prasme, žvelgiant iš Rusijos pusės, jeigu mes imtume žiūrėti į šitą indeksą kaip Rusijos poveikį mums, tai jie tikrai nebūtų patenkinti. Jų balas tikrai būtų nepatenkinamas. Prieš 22 metus tikriausiai būtų rodiklis gerokai aukštesnis. Dabar mes turime beveik visiškai nukirstus energetinius ryšius. Mes turime beveik minimaliai vykstančią prekybą su Rusija. Ai, čia dar įtaka gali būti ir pro ekonomiką, pro prekybą, pro mūsų priklausomybę nuo jų ten dujų, energijos ar panašiai. Taip, ta įtaka galima pamatuoti ne tik pro propaganda, kaip aš gal pradžioje pagalvoju, bet pro apskritai, kaip pro labai daug sričių. Mes padarėme labai konkrečių darbų uždrausdami Rusijos informacinių šaltinių transliacijas Lietuvoje. Ir visa tai iš tikrųjų rodo, kad tos įtakos mums tikrai mažėjo. Įtaka mažėja ir jūs netyrėte vieno mano galva svarbiausio, nes jisai turbūt nėra taip lengvai išmatuojamas, tai tas kultūrinis poveikis žmonėms, kuris lemia jų mąstymą, jų pasirinkimus galų gale, jų norą
vienai par kitaip matyti savo šalies ateitį. Aš girdėjau minint energetiką, politiką, karybą ir dar keletą mūsų gyvenimo sričių. O kaip yra su kultūra, kuri na, mūsų per amžius turbūt veikia nuo knygų draudimo iki visiško įsigalėjimo rusiško pasaulio, reiškia, skleidimo produkcijos? Iš tikrųjų, kaip paskiro tokio sektoriaus poveikio, kultūrinio poveikio neišskiriam, tačiau tai patenka į tą visuomenės saugumo ir informacinę sferą. Tai yra, matavome dalykus, kurie jau atspindi rezultatą. Tai yra, kiek visuomenė priima rusišką pasaulėžiūrą, rusiškus naratyvus. Tą mes darėme atskiras visuomenės nuomonės apklausas. Ir ten iš tikrųjų galime pastebėti, kad, na, taip grubiai tariant, apie 20%, mažiausiai apie 20% žmonių Lietuvoje vis dar palaiko tą rusišką pasaulėžiūrą arba tuos rusiškus teiginius apie pasaulį, apie karą Ukrainoje, apie NATO ir panašius dalykus. Manyčiau, tai yra nemažai, nepaisant tų visų pastangų, kurias dėjome, keičiant tuos požiūrius, bandant identifikuoti propagandą, dezinformaciją, visgi apie penktadalį žmonių Lietuvoje vis dar tiki ir iš esmės tiki besąlygiškai va, tokiais rusiškais naratyvais. Taip, bet du žaidimai vyksta valstybė, susidėliojo kolikus, susidėliojo, įsimontavo saugiklius, tačiau tai nebūtinai iš karto atsispindi visuomenę. Ai, beje, daina, kurią labai dažnai naudoja, tai California Dreaming, ta All the Leaves Are Brown. Ir aš dabar net irgi radau vokiečių BuzzFeed'e realiai straipsnį, kad dešiniai naudoja tik to garsą, tą California Dreaming dainą, nacių propagandai, rasiniai ideologijai. Realiai jo, jie mėgsta tą labai dainą dabar, jau kurį laiką ten sulėtinta versija ir panašiai, bet jau tą įsijungia dainą ir iš karto galim matyti tik tokį, kad ten grinai propagandinis toks. Jo, bet jie keletą daugiau turi, bet tą dainą žiauriai mėgsta. Gerai, žiūrim šitą toliau. Visuomenės nuotaikose, nes ko gero poveikis buvo daromas ilgai ir sėkmingai, ar ne? Taip, aš manau, kad egzistuoja inercija ir, tarkim, tie žmonės, kurie buvo įpratę vartoti rusišką kultūrą, rusiškus šaltinius, žiūrėti rusiškus filmus, kurie, na, išaugo, pavadinkim taip, tos rusiškos kultūros fone, tai jiems inercija turbūt verčia ir toliau ieškoti kažkokių panašių patvirtinimų savo pasaulėžiūrai ir netgi galbūt ne visai legaliais būdais toliau siūstis tuos pačius rusiškus filmus arba naudoti kažkokius interneto priedėlius, kad galėtų matyti rusiškų televizijų transliacijas. Jų nėra labai daug, bet ta dalis egzistuoja. Dabar nereikėtų užmiršti, kad mūsų visuomenė irgi nėra visiškai tokia vienalytė, homogeniška, egzistuoja ir visai kitaip mąstančiai. Kitaip tariant, neliko legalių narkotikų, todėl narkomanas ieško, kur gauti iš kitų šaltinių. Bet visgi nelegalių tai yra neliko, ar ne? Nes jeigu pažiūrėtume televizijas, kurios dar prieš 3 metų buvo pusė tinklelio užpildyta nos tik to šalies. Ne pusė, bet iš tikrųjų mes naudojame duomenis, kurios jau keletą metų renka Lietuvos radio ir televizijos komisija. Ir ten tikrai galėjome matyti tokių pavyzdžių, kai prieš keletą metų kai kurios televizijos apie ketvirtadalį savo produkcijos uždengdavo rusiškos kilmės serialais, filmais. Studijuojimais, ko gero, iš biudžeto. Taip, bet nuo 22 metų jų neliko. Mes dabar turime visiškai, na, sakykim taip, švarų eterį, bent jau nacionalinės televizijos švarų eterį nuo rusiškos produkcijos. Ir čia yra vienas iš tų sprendimų, matyt, kurie buvo reikalingi. Visgi, prie to skaičiaus dar 20% atrodo pakankamai reikšmingas. Vieniems gali nepatikti tas. Vieniems gali nepatikti, ai, ką čia rusiškus serialus uždarodėm, what the fuck. Bet realiai tai yra geras dalykas. Fuck ruskiai mir, tegu visą tą kultūrą jų sudega gerai. Nes mes turime mažiausią rusų etninių grupę iš Baltijos šalių Lietuvoje, net ir pridėjus Lenkus, vis tiek niekaip mes nesurinkam tų 20%, ir turbūt tyrime nėra aptariama ta naujoji banga atvykusių čia po Baltarusijos arba po Rusijos egzodo. Ir čia iškyla man klausimas. Taip, yra, mes galim kritikuoti ir tą amerikietišką kultūrą, ir tam tikrus serialus, viską, bet fuck that shit, mes tą jau geriau renkamės negu tą rusišką, blet, kultūrą, kabutėse, degeneratai visi ten iki vieno, blet. Nu, aš čia gal perdedu biškai, bet ta jų kultūra, tai dieve mano, kokias jie ten vertybės propaguoja, ir hipokritiškumas pro visus galus. Ne vientisumas visų pozicijų pro visus galus, kaip ir gerai diktatoriniai, autoritariniai valstybei. Tai ten ta, kai jie savo tą kultūrą daro, kur tas dvelkia tą savo propagandą, tai ten nieko naudingo nėra, tolgių nieko kultūringo nėra. Yeah. Dabar liko tik mašino žvejyba ir išruski mir. Atsimenu, kai su tėvu rusiškus karinius žiūrėdavom,
Aušros vartai ir taip toliau. Ne, žiūrim šitą toliau. Su rusų kalbos ateitimi mūsų valstybėje, kuris pakankamai darosi aktualus, nes kol kas buvo aptarinėjama tiesiog socialinius tinkluose, bet dabar vyksta jau kaip ir valstybinės reikšmės procesai. Kaip atrodo, ar tai yra kažkoks tai pagreitintas sprendimas vedantis kažkur link, ar galbūt atvirkščiai mes naikiname vieną iš tokių žymenų, kurie padeda atpažinti galimą propagandą? Rusų kalbos mokymas ir, sakykime, rusiškų mokyklų klausimas iš tikrųjų yra labai jautrus, labai sudėtingas. Pripažinsiu, į indeksą mes niekaip nebandėme jau šiuopti kažkokiais kiekybiniais parametrais, bet tai yra politinis pasirinkimas, tai yra politinis klausimas, ką daryti vieną vertus su rusakalbi žmonėmis, kurie galbūt jaučiasi ganėtinai patriotiški Lietuvos atžvilgiu ir kurie, pavyzdžiui, leidžia savo vaikus į tas rusiškas mokyklas jau 10 metų ir nebūdavo problemų. Ir staiga jiems dabar sako problema. Dabar mes jūs negalėsite toliau savo vaiko leisti į tokią mokyklą. Tai galime turėti ir rezultatą, kuris bus priešingas lūkesčiams. Tai yra galbūt tie žmonės kaip tik bus žymiai labiau pasipiktinę Lietuvos valdžios sprendimais ir taps labiau palankus Rusijos naratyvams, ieškodami tų pačių rusiškos kalbos kažkokių nelegalių šaltinių arba mokymosi galimybių. Iš kitos pusės, be abejo, kad rusų kalba kaip švelniosios galios instrumentas, jis yra labai stiprus. Ir tai, kad nemaža dalis lietuvių dar moka rusiškai, palengvina tų rusiškų kultūros apraiškų, informacijos, kažkokių tai apraiškų perdavimą į mūsų visuomenę. Ir čia aišku, kad grubus sąsajų nukirtimas kažkokią problemą išspręstų. Bet gali turėti ir šiek tiek tokio atoveiksmio, kurį suvaldyti paskui vėlgi nebus labai lengva. Tai neturiu labai konkretaus atsakymo. Žinoti tai tie, kad Lietuvoje, išskyrus va tą, kaip jūs pasakėt, atvykėlių egzodo bangą, rusų kalbos mažėjo. Na, sakykime, šiaip mokyklose, net jeigu ten būdavo dėstoma kaip antroji užsienio kalba, jos mokymosi lygis būdavo labai žemas. Ir žinau tikrai iš kitos pusės atsklindantį iki manęs jau kaip dėstytojo, kaip tarptautinių santykių eksperto, tokius pasigūdimus, pavyzdžiui, iš Valstybės saugumo departamento, kuomet jiems trūksta žmonių mokančių rusų kalbą, nes tie jauni žmonės baigia universitetus dabar, net jeigu jie formaliai parašo, kad jie moka rusų kalbą, jie jos nebemoka. Taip, tai yra organinis procesas. Taip, yra labai organinis procesas ir kaip aš buvau linkęs juokauti, žmonės maždaug ties 40 metų turi tą tokią skiriamąją liniją, kada tu moki arba nemoki rusų kalbą. Tai... O tie, kurie moka, jie stebėtinai turi tokį, nežinau, kas tai nulemia, ar tai visgi to tokio ilgos okupacijos pasiekmė, persijungimas automatinis rusų kalbą, jeigu moki turgų, jeigu tave, jis net nebando tas pirkėjas klausti lietuviškai, jis iš karto pradeda rusiškai ir dzūkas kokiam nors merkinės arba druskininkų turguje automatiškai paslaugiai pereina į šitą, nors prieš tai piktis. Palarim, kad... tai? Niekur vakarų valstybėse nėra kitų kalbų mokyklų, išskyrus kaip būrelį šeštadieninės. La, ir čia rimtai. Aš paskutinį kartą, kai klausiau, kai mes apie tą kalbėjom, lygtai sakė, kad yra daug šalių vis kitų kalbų mokyklų, ten tokios specifinės, ten gal jų nedaug yra, bet tipo įvairių būna, kad ten yra lietuviška mokykla, ten kažkur, ten kur daug lietuvių. La, rimtai nėra, ar... Man dabar įdomu pasidarė. Ne, nu mes tada, kai kalbėjom, tai kalbėjom apie normalias mokyklas. Dabar aš galvoju ten ar Norvegijoje, ten arba to kokioje Anglijoje, jeigu pažiūrėjote, nėra, pažiūrėjau, lietuviškos mokyklos, arba ten, nežinau, tam tikros. Juk nėra tik šeštadieninės, pažiūrėjau, lenkų, lietuvių. Oh. Nu, vietinės bendruomenės priklauso. Okei. Okay. A, tai kodėl mes dar turim rusiškas mokyklas? Okei. Okay. Tas ėjo ir valgė jo ten, reiškia, vaisius, reiškia, net neklausdamas. Tai ką aš noriu pasakyti, kad šalia kalbos, kuri pati savaime turbūt nėra kažkas tokio baisaus, eina dar ir mąstymas, kurio mes galbūt nebūdami neurolingvistikos specialistai nesuvokime, kaip programuoja tas tokius, nu, našai, va, čia savi, buvomgi kartu, ką tu čia, kodėl tu priešiškas esi, man tu turėtum mane aptarnauti ir persijungti, nes tu gi moki, aš matau, pas tave ten fizinomės, žėlų plaukų parašyti, tad moki, bet tu apsimetri, esu fašistas. Tai yra, iš tikrųjų, tai yra ilgas procesas, aš manau, kad visgi neveltui kalbama apie kartų pasikeitimą. Tai va, kada dabartiniai 40 mečiai iš esmės numirs. Tai tada rusų kalba bus iš tikrųjų užsienio kalba. Daliai visuomenės dar yra tokia, kartais netgi kaip antroji kalba, kurią, aišku, galbūt nekalbi kasdien, bet kurią vis dar girdi ir supranti. Tai šitos įtakos mes lengvai nesikratysim.
Bet jie irgi galiausiai nunyks, nes, kaip jau minėjau, išskyrus galbūt Vilnių, girdėti rusų kalbą darosi vis sunkiau. Nu, nesakyčiau, nes dabar mes turim tų naujų. Tai va tie nauji atvykėliai, kurie užtvindė Vilnių, jie iš tikrųjų grąžina va, tą pojūtį, tą girdimąją atmintį iš tikrųjų suaktyvina. Bet turbūt kitur Lietuvoje, nu, galbūt dar išskyrus Klaipėdą, rusų kalbos turbūt mažėjo. Ir iš kitų šaltinių, jeigu tu nebegirdi jos per televiziją, per radiją, jeigu tu aktyviai, tikslingai to nebeieškai, na, jį galiausiai atrofuojasi. Tai matyt, dalis visuomenės ją praras. Labai aiškios sąlygos, kai 40-mečiai išmirs ir kai išgrius visi sovietų statyti daugiabučiai nelaimingi, kurie jau sproginėja ir šiaip dezintegruojasi. Gerai, dabar truputį atsitraukime nuo savo reikalų, bet likime prie įtakos ir, na, ką tik nu, plačiai nuskambėjęs arba tiksliau ištiražuotas vaizdas, Jungtinių tautų generalinis sekretorius spaudžia ranką orkų valstybės vadinamajam užsienio reikalų ministrui. Taigi irgi tos pačios įtakos kažkokie taip na, akivaizdį vizualinė pasiekimė, ar ne? Nes ten kažkaip tai juos vis dar laiko partneriais kažkokiais. Visiškai taip. Iš tikrųjų tai, kad Rusija piknaudžiauja ir mėgaujasi tuo, jog yra saugumo tarybos nuolatinė narė, kad jos negalima niekaip išmesti iš ten ir kad Jungtinių tautų generalinis sekretorius pasitikinėja Lavrovą. Lavrovas apskritai dešimtmečius Jungtinės tautas laikė kaip savo kiemą. Ta prasme, jis faktiškai ignoravo netgi ten esančias taisyklės. Aš vėlgi pasakoju kartais anekdotą apie tai, kaip Lavrovas rūkydavo Amerikos viešbučiuose ir Jungtinių tautų organizacijos pastatuose, nes tai yra jo. Ta prasme, jis čia šeimininkas, nepaisant to, kad tie draudimai rūkymui galiodavo ten. Tai Lavrovas iki šiol jaučiasi ten kaip vienas iš šeimininkų ir tai liūdnai iliustruoja va, tą įtaką, kurią Rusija turi vakarų pasaulyje. Netgi vakarų pasaulyje, aš nekalbu apie tas vadinamas globaliųjų pietų šalis, kuriuose Rusija turi gerokai daugiau įtakos negu vakarų šalis. Bet net ir vakaruose ta įtaka vis dar yra išlikusi, nes ten yra vengiama net tokių sprendimų, kurie pas mus buvo padaryti. Taip, kai kurie informacijos kanalai, televizijos buvo Europos Sąjungos užblokuoti, bet ten gali pakankamai drąsiai platinti rusišką kultūrą, rusiškus informacijos šaltinius, sutikti tuos pačius rusų turistus, sugebančius atskristi per Turkiją, tarkim, ar per kažkokią kitą trečią šalį. Tai šita įtaka vakaro... Ypač beje tuose, nu, tam tikrose šalyse, kur, pavyzdžiui, Rusijos įtaka, nu, ta didesnė yra, ten, nežinau, Afrikos kokioje šalyje ar panašiai. Ypač dar lengva tuose šalyse savo vertybės tas tipas kleis, nes tu galėti eiti ir sakyti, va, mes rusai, mes už tradicinę šeimą ir jokiem tiem pedofilam ne. Amerikoje kita vertus, vyrai yra moteris, moteris yra vyrai, pedofilija tenais prieš vaikus taipos ir panašiai. Nu, taip pat tu labai gražią žinutę tom šalim gali pratransliuoti. Ir ten, nu, taip veikia, žinai, paprasta žinutė, niekas ten nesigilins, kad gerai, nu, jūs visų pirma tą jūsų tradicinę šeimos sąvoką ir taip kokios pas jūs šeimos yra biški fucking cringe, kiek pas jūs ten yra alkoholiavimo ir ten žmonas muša ir panašiai ten ir prievartauja, ne, apie tai mes nekalbam, bet tas jūsų tradicinės šeimas, Amerikoje kita vertus tas pedofilijos jūsų nesąmonės, it's not happening, ten iš tiek milijonų žmonių ten vienoje kitoje vietoje atsitinka kažkokia nesąmonė tarp ekstrim situacijų, tai nėra standartas, tai nėra vertybė Amerikos. Kita vertus, mes galim pažiūrėti atsakas, vat yra valstybių abiejų į tos dalykus, kas iš tikrųjų yra vertybės. Vienoje vietoje vertybė yra žmogaus laisvės. Kad tu realiai, net jeigu tokį absurdą ten susigalvoji savo galvoje, tu realiai gali funkcionuoti ir tavęs nieks į kalėjimą nesodins. Pažiūrė tada į Rusiją, kad tradicinė šeima, bet jeigu tu bent kažkokią kitokią nuomonę turi tave ir suėmą, ir surakinį, ir už lapo balto tiesiog laikymą, arba ten Vaclava parašyta, nu bet vėlgi, nieks nesigilins tos dalykus, tai ta labai tupo paviršutinė žinutė, tipo, jin visą laiką labai graži žinai. Ir lengva, ypač tom šalim, bet kurios nėra labai ten išsivyščios ir dar nėra kalbėjusios, net ir diskusijų turėjusios apie žmogaus laisvės, nes jie ten kovoja, blet, kad maisto turėtų. Tai jo, jiems labai lengva ateiti sakyti tokius dalykus, nes pas jos net nėra koncepto žmogaus laisvių ar ten teisių. Jose yra stabdoma, sakyčiau, gana atsainiai. Kodėl? Aš galiu prielaidą padaryti. Taip. Jie per daug yra panašus į mus, nors jie iš toli nėra panašus į mus. Ar čia yra toksai rasistinis pastebėjimas?
Aš įsivaizduoju, vieną vertus, daugeliui vakariečių Rusija nebuvo sukūrusi tokios grėsmės, kaip sukūrė mums. Ir atrodė, kad Rusija, na, yra kažkas tokio, ką galima suvaldyti. Jie yra galbūt chamai, galbūt nelabai civilizuoti, bet mes juos vis tiek kažkur tai turėsime pašonę, jie mums nekels. Nes chamai yra latentinis simpatijos jausmas užkoduotas, nes nuriu savaš, kilnusis, reiškia, laukinis. Popkornai. Visa prancūzų tam tikra amžiaus literatūra jau tengi žavėjosi, tais tokiais kazokais, reiškia, kurios moteris krenta apalpusios nuo jų, reiškia, to tokio karšto būdo, o iš tiesų po to slepiasi tiesiog nuo žmogėdros. Jo, tai va, mūsų pojūtis ir, ta prasme, mūsų supratimas, kaip mes žiūrime į rusų tautą ir į Rusiją yra kitok šiek tiek negu vakaruose, jiems tai atrodo egzotika tokia, kurią galbūt netgi reikėtų saugoti. Mhm. Ar ne, kurią galima galbūt įrašyti raudonoje knygoje, reikėtų pažiūrėti. Bet aš manau, kad ateina ir tam supratimas ir visgi karas Ukrainoje keičia lietai, bet keičia net ir vakaruose tą supratimą, kad tik labai stipriame narve galima laikyti tokį sutvėrimą ir geriau jau, kuo stipresni narvai, tuo geriau. Tokį nemokslinį klausimą užduosiu, bet visgi ir linkėdamas sėkmės ir netgi ragindamas savo metodiką pasidalinti su pasirinktomis partnerių šalimis NATO valstybėse, paprognozuoti visgi pasirinkus, va taip tiesiog iš lempos tris skirtingas valstybės, koks indeksas būtų kokioje šalyje tenai. Taip, teisingai, iš tikrųjų, paties indekso, apskritai bet kokio indekso pagrindinė matyt prasmė yra lyginimas arba laike, kaip keičiasi, sakykime, mūsų situacija, arba lyginimas tarp skirtingų šalių. Tai tikslas iš tikrųjų yra tą metodiką perkelti plačiau. Mes jau ir be matavimų žinome, kad kai kurios, sarkime, Europos Sąjungos šalis yra gerokai smarkiau paveikiamas Rusijos. Kraštutiniai atvejai turbūt būtų Graikija, Serbija, apskritai Balkanų šalis, kuriuose ta slaviška kultūra yra tokia kaip tėviška, motiniška kultūra, iš kur ateina civilizacija. Bet net ir tokiuose jau vakarietiškose šalyse, kaip Prancūzija, ar netgi ta pati Vokietija, ilgą laiką buvo formuojamas toks pozityvus rusiškos kultūros, rusiškos civilizacijos įvaizdis. Ir ten žiūrėti į Rusiją kaip į grėsmę, egzistencinį grėsmę, nebuvo įprasta. Tai atitinkamai ten yra žymiai lengviau daryti tą įtaką, kurią mes jau greičiau atpažįstame ir esame jai atsparesni. Ten, ko gero, veikia dar tas naratyvas, kad jie visgi išgelbėjo Europą nuo nacizmo. Taip. Ir jie yra vienintelė atspara piktajam kapitalizmui, kuris simbolizuoja Jungtinės valstijos. Taip, labai yra įdomi tokia situacija, kadangi vakarų Europoje visgi socialistinės tradicijos yra gana stiprios. Tie kairieji, nebūtinai aiškus politikai, bet prijaučiantis kairiesiams, socialdemokratams ar socialistinėms partijoms Europoje, jie irgi į Rusiją žiūri kaip į tam tikrą socializmo civilizaciją. Ir ten va, tas kairuoliškumas žiūrima su simpatija, nes kapitalizmas šiems žmonėms yra toks blogis, kurį reikia mažinti. Ir atitinkamai Rusija, kuri kovoja prieš kapitalizmą, bent iš dalies gali būti teisi, anot jų. Tai va tas flirtavimas, ypač tų socialistinių pažiūrų visuomenės dalies, beje, labai dažnai net ir akademiniuose sluoksniuose, kur marksizmas yra vis dar dėstoma šalia kitų teorijų, kaip labai legitimi, prasminga teorija socialiniuose moksluose. Tai net ir akademiniuose sluoksniuose, va tas flirtavimas, pataikavimas Rusijos naratyvams, arba bent jau vengimas juos akivaizdžiai kritikuoti ir neigti, jis irgi yra įgavęs tokia labai stipriai inerciją. Liūdniausia, kad jokio kito vaisto, ko gero, net ir nebus, nes kol į juos neskris viena kita įskandė raketa ar ne, koks diversantinis būrys neprasineš, jie, tai bus tik tai tokios akademinės diskusijos, ar gerai yra, ar blogai šitas Kremliaus naratyvas. Aš visgi dar norėčiau apie tam tikrą įtaką mūsų mąstymui pakalbėti, kurią daro įvykiai fronte. Vėlgi, pernai tokiu metu nuotaikos buvo visiškai kitokios, atrodė, kad ką tik atsiimtas Chersonas ir prieš tai Charkivas, jos rytis, reiškia, žada mums kažkokį tai didelį. Ar mes čia kartuosim tą patį vėl? Mes vėjamus orkus iš Ukraino žemės. Kai tai neatsitiko ir dar sutapo su ginklų tiekimo daug didėmis problemus negu iki tol, staiga puolėme į kažkokį tokį jau visišką nusivylimą ir pradedame laukti jau pas save rusų. Kaip yra iš tiesų ir ką reikėtų suprasti apskritai apie. Kaip iš tikrųjų fascinating yra, kaip jis apibūdino. Jis apibūdino vieno ir kito kraštutinių žmonių tipo opozicijas daugmaž kokias turėjo. O mes čia tiesiog stebėtojai, labai netoli centro būdami, jokių tokių emocijų neturėjom. Nes neįtikėjomės, kad tuo jau poryt visi orkai bus ten išžudyti ir išvaryti.
Nes kokius mes įrodymus tą turim. Neįtikėjimas, kad priešingai bus ir kad Ukraina bus sugriauta. Nes vėl kokius mes įrodymus turim. Mes tiesiog stebim, žiūrim ir pasakom, pažiūrėsim, kaip bus. Mes nežinom. O čia jo, vieni, o čia toj visą paims, sakė, kiti, kad čia toj viskas nesuveiks ir jie tenas nei vieni, nei kiti niekad teisus nebūna realiai, nei vienu, nei kitu atveju, nes jo, jeigu tiesiog lauksi ir, nu, nešoksi ant kažkokių išvadų, tiesiog lauksi, skaitysi informaciją, tiesiog lauksi ir žiūrėsi, kas vyksta, o nespekuliuosi ir savo ten expectations išsikelsi nerealius, realiai 99% atveju tu tiesiog ir būsi teisiausias. O tada, kai atsitiks kažkas jau galutinio, tu tiesiog sužinosi informaciją, tada va, atsitiko šitas. Taip, ant kiek paprasčiau gyventi, kai tu nešokinėji nuo vienos spekuliacijos prie kitos, nuo vieno spėjimo prie kito, neišsikeli savo expectationų, belenk kokių, tiesiog labiau biškiuką arčiau centro nuo radikalių tų pozicijų. Tokių karų, na, jų eigą ir jų reikšmę apskritai. Aš manau, tas negatyvas, kuris tapo labai ryškus praėjusiu metu pabaigoj ir dabar, jis matyt susiformavo dėl kelių priežasčių. Ir karas arba įvykiai fronte yra tik tais nedidelė dalis jų. Iš tikrųjų, mes labai norime tų optimistinių žinių, norime greito okupuoto teritorijų atkovojimo. Ir tas entuziazmas, kurį matėme 22 metų pabaigoje, jis tarsi turėjo poreikį būti sustiprintas naujomis pergalėmis. Bet galbūt netgi dar didesnį negatyvų poveikį padarė politinės žinios. Pradant nuo to, jog užstrigo karinės paramos ir finansinės paramos sprendimų prieimimai Jungtinėse Amerikos valstijose. Europos Sąjungoje irgi nesilaikoma tų pažadų, kurie buvo duoti Ukrainai. Ir kartu, kaip tik metų pabaigoje, gana stipriai, mano galva, vakariečiams ir mums tokia žinia, jog Rusijos ekonomika laikosi visai neblogai. Jie didino savo karinės išlaidas, jie perorientavo savo pajamas ir dabar netgi gali kalbėti apie ekonomikos augimą dėl to, kad tenai auga karinė pramonė. Rusams sekasi gauti artilerijos sviedinių iš Šiaurės Korėjos, dronų iš Irano. Jie nelabai turi tokių problemų, kaip turi demokratinės šalis, kaip priimti sprendimus arba užsitikrinti sąjungininkų paramą. Ir tas žinių, tokių neigiamų žinių srautas, jis matyti, iš tikrųjų sutapo, kad mes persimetėme į kitą, tokią labai jau negatyvę, apokalipsišką nuotaiką, kuriai šiaip jau realių priežasčių nėra daug. Taip, fronte įvykiai tapo lėtesni. Dabartinė fazė yra visgi pozicinis karas su nedideliais postumiais į vieną ar kitą pusę. Taip, Avdijevkoje yra nemažai iššūkių ir tenai daugybė pastangų yra dedama iš Rusijos pusės, kad perimti šitą miestelį. Ir ukrainiečiams, na, visko gali būti, gali tekti ir iš ten pasitraukti. Bet tai yra palyginti nedidelis postumis viso karo. 1,5 tūkstančio kilometrų ilgio fronte. Būtent. Ir tai tikrai nėra taip, kad karas Ukrainoje pasibaigs labai greitai. Mes pamirštame turbūt pagrindinį dalyką, kad šis karas yra daugybės resursų aukojimo skylė, net ir žiūrint iš Rusijos pusės, kur ten atrodo yra tų resursų begalybė, bet resursai yra baigtinis skaičius. Taip, Rusija turi kai kurį pranašumą gyvąją jėgą, turi pranašumą galbūt artilerijos vidinių kiekių, bet tas poveikis karo Rusijoje irgi yra milžiniškas. Pozicinis karas lygiai taip pat sekina, vieną apie Avdijevką sutelkta apie 40 tūkstančių karių. Ir iš ten jų negali patraukti, kol nėra kažkokio tai konkretaus proveržio. Tai turint galvoje, kad Ukraina yra sukaušiusi, iš esmės, visas Rusijos pajėgas, visus Rusijos resursus, kalbėti apie tai, kad čia reikėtų skaičiuoti valandas, kada Rusai pradės pultimus, mano galva yra perdėta. Aišku, politinis kalbėjimas kai kada yra prasmingas, nes tuos pačius vakariečius reikia pagazinti šiek tiek labiau negu mus, kad jie iš tikrųjų atsikvošėtų ir priimtų sprendimų, kurių reikia Ukrainai. Tai aš iš dalies suprantu, pavyzdžiui, mūsų užsienio reikalų ministrą, kuris pasaulio ekonomikos forume kalba tokiom apokaliptiniam frazam, nes jam reikia sužadinti iš tikrųjų jis daro įtaką tiems, kurie tą įtaką nesidaro savaime. Būtent. Taip, tikrai yra daroma įtaka ir per emocijas, aš manau, reikėtų sužadinti va tuos tokius apokaliptinius vaizdus. Ir tai daro irgi poveikį. Mes galime matyti, kaip Vokietijoje keičiasi suvokimas, ko reikia vokiečių kariuomenei. Ir tai, kad Vokietijos generolai pradeda kalbėti, kad Vokietija nėra pasiruošusi gintis, tai yra visiškai naujas dalykas. Anksčiau apie tai niekas net nekalbėdavo tenai. Tai tas poveikis ateina.
poveikis ateina ir aš manau, kad yra geras dalykas, jis privers priimti sprendimus, kurių reikia. Yra kitų gerų dalykų, apie kuriuos, na, kartais pamiršta žmonės, kurie nori save jaudrinti nuo kažko tokio, na, bijojimo. Tvirtinamos sienos Ukrainos Baltarusija, kad nebepasikartotų 22 metų vasario pabaigos scenarius, nebepraeis iki Borovaro miško ir ar tenai Kijevo priemiesčių. Na, bet ir kitas šalia mūsų prasidantis dalykas, tiesą sakant, šią savaitę prasidėjo, tai, na, NATO pajėgų pratybos, kokių nėra buvę turbūt nuo sukūrimo alijansų pradžios. Kas tai yra? Tai tos vat, politinės įtakos darimas, ar visgi čia kažkoks tai toksai, na, jau ženklas, kad jie suprato ir kad ta kariuomenė, kuri bus permetama iš Jungtinių valstijų ir čia rotuosis ir, aš kaip suprantu, tos pratybos vyks tol, kol prasidės rinkimai Jungtinės valstijose, ko gero mažiausiai. Šiaip ilgas pokalbis toks, bet apie Rusijos tą įtaką Lietuvos indeksą, nu, aš norėjau, kad daugiau biškai šnekėtų ir metodologiją, kaip jie tą nustato ir viską. Tai techniškai gan mažai pašnekėjo, daug daugiau tiesiog kas vyksta ir bet ne apie pačią tą įtaką Rusijos. Tai kas tai yra? Kas čia per ženklas, kas čia per etapas kažkokio tai proceso? Iš tikrųjų, tos pratybos Steadfast Defender, tvirtas gynėjas, turbūt taip galėtume išversti, yra pabrėžiamos kaip didžiausios nuo šaltojo karo laikų. Tik tais 88 metais buvo didesnio masto pratybos, tuo metu ten apie 125 tūkstančius NATO karių dalyvavo jose. Tai yra paskutinės tokios didelio šaltojo karo laikų pratybos. Dabar planuojama 32 šalis įtraukti iš tas pratybas, apie 90 tūkstančių karių, daugybė technikos, visų įmanomų rūšių turbūt, ir didžiulė geografija nuo JAV, Virginijos iki Baltijos šalių. Viena vertus, tai planuota gerokai anksčiau, man regis planai prasidėjo netgi anksčiau negu karas Ukrainoje 22 metais, yra įprasta tokio masto pratybas planuoti maždaug prieš 3 metus. Kita vertus, tai kiek šalių įsitraukė ir kaip matyt, pats procesas planavimo vyko jau prasidėjus tai karo fazijų Ukrainoje po 22 vasario 24-osios, aišku, padidino reikšmę šitų pratybų ir padidino visų pirma suvokimą, kad tai yra rimtos pratybos, ne popierinės. Ne, kad... by the way, not gonna lie, tas Kinzi Discord'e, kur naujai prisijungė, man biškai ses atrodo. Aš nežinau, kaip jums, man biškai ses. Nieko nesakau, bet pažiūrėsim. Tas karių permetimas į Baltijos šalis ir į Lenkiją galbūt bus reikalingas praktiškai. Ir todėl aš manau, kad ta reikšmė šitų pratybų yra tikrai labai didelė, nes mes tokiu būdu išbandysime tuos gynybos planus, kurie nėra vieši, bet kurie, na, operuoja labai panašiai skaičiais. Ten, aišku, yra didesni skaičiai, bet labai neblogai turėtų tos pratybos parodyti, kiek tikrai Baltijos šalyse galima sutelkti karių per apibrėžtą laiką. Formaliai pratybos turėtų trukti gal apie 4 mėnesius, faktiškai galbūt pusmetį, tai iš tikrųjų panašiai beveik iki JAV rinkimų. Ir vienas aspektas, kurį pabrėžia Ukrainos apžvalgininkai neigiamą šitų pratybų, jie sako, kad maža to, kad parama stringa ir čia krapštami paskutiniai sandėlių rikučiai, dabar bus NATO užsiėmusi savo karinės technikos permetimu ir tie transporto laivai arba lėktuvai dabar nebegabens į Ukrainą ginklų. Tiesiog bendrauja kapo. Taip, man atrodo, daug kas čia iš karto toks įtarimas biškiuką krenta. Taip, nieko nebūtinai kažką reiškia, bet biškai taip įtartinai. Va, tai mano klausimas visgi susijęs su tokiu, kada jis parašyti romanos įsveikinimą su ginklais ir visgi, kas vyksta Kapitolijoje ir kodėl tas pasirinktas metas būtent dabar, kai rusai stiprina savo bandymus bent jau atakuoti, kada taip gali būti baigta. Taip, per ryškiai. Taip atrodo, dirbtaninė natūraliai gal, nežinau, nes, nu, nežinau, arba jis tiesiog labai kraštutinių pažiūrų, žinai, kas lėjasi pro kraštus ir man ar taip ar taip nepatys, nes man tokie ekstremistai nepatinka nei vieno, nei kitoj pusėj, bet šiaip, nežinau, toks biškai weird vibes, kad tik pasijungęs iš karto labai smarkiai, tipo, transliuoja tą taip ir, nežinau, keistai ir tiek, nieko neskaučio gitarimas, tiesiog aš susiduriu labai daug su tokiu, žinai, kur blogi aktoriai būna internete, kai taip elgiasi, tai čia tiesiog nebūtinai reiškia, kad ir čia blogas aktorius kažkoks, bet aš irgi taip dariau, ne taip. Nu, nebuvo tokio vaibu. Biškai taip. O gal aš neprisimenu tiesiog, gal yra apie tave įtartina. Ne, tu pirmą streamę pasirodė čiate, man atrodo. Nu, yeah, we'll see.
Šiaip aš daug naujų, kur prisijungia įtartinai žiūriu, mes turim veikėjų ten ir tas lerva, kur kūrėsi šimtus akauntų vis ten, tai naujas, kai žmogus ateina, random visą laiką, tos biškai tarimas kyla. Jami. Pratybos, aš manau, yra irgi geras ženklas ir taip pačiai Rusijai. Apie himną kalbėjai, gali būti. Ne tik kalba, bet ir daro kažką konkretaus, kad atgrasimas prieš Rusiją būtų užtvirtintas. Ukrainai, aš manau, tai irgi yra geras ženklas, nes karinė parama, aš beveik nebejoju, kad anksčiau ir vėliau bus patvirtinta ir Kapitolijui. Ir yra ženklų, kad visgi bus atskirti tie klausimai tarp migrantų ir Meksikos sienos tvirtinimo nuo paramos Ukrainai. Tai, žinoma, labai gaila, kad dėl tų politinių vidinių ginčių Amerikoje Ukraina dabar turi išsenkusį srautą karinės paramos, bet aš beveik nebijoju, kad jis grįš. Yra galbūt ir gera šitos negeros žinios dalis, kad europiečiai pradeda rimčiau planuoti, kaip jie galėtų pakeisti arba bent jau šiek tiek kompensuoti sumažėjusią amerikiečių paramą Ukrainai. Tai yra labai svarbu, nes europiečius reikia žymiai labiau raginti. Ir jiems kiekvienai tų šalių irgi yra savos vidinės politinės problemos, bet Ramšteino formatas jis ir yra jau įsitvirtinęs ir ten to šalis tikrai jau supranta, ko reikia Ukrainai, ir aš manau, kad jos tikrai vis didesnė ir didesnė dalimi prisidės, nelaukdami vien tais amerikiečių. Tai laikotarpis... Šiaip beje, pagrindinė predikcija dabar yra, realiai beveik visi spėja, kad amerikiečiai vis dėlto patvirtins tos paketus. Bet vat, klausimas, įmanoma ar ne, bet dabar sako, kad nu, didelis šansas yra, kad vis dėlto galų galia patvirtins, bet tai niekad nėra taisyklė, žinai, ir net jeigu tai yra labiau tikėtinas rezultatas, nereiškia, kai jis 100% įvyks. Tai net jeigu nepasitvirtinsas, politikai, tie politologai, kurie, pavyzdžiui, dabar spėlioja, kad greičiausiai patvirtins, net nereiškia, kad jie teisus, kad jie neteisus bus, jeigu nepatvirtins. Jis nesako, kad 100% patvirtins. Nu, dažniausiai sako, greičiausiai patvirtins. Ten, tipo, 7%, žinai, kad patvirtins. Kas visą laiką reiškia, kad yra šansas, kad ir nepatvirtins. Bet, nežinau, dabar man atrodo irgi, kad greičiausiai patvirtins. Bet pažiūrėsim. Iki ją prezidento rinkimų yra tikrai nepalankus Ukrainai. Nes tas klausimas paramos yra vis įvelkamas į rinkimų kampaniją. Trumpas jį nuolat naudoja, respublikonai mato, kaip jų rinkėjai nemėgsta šito klausimo. Ir jie taip pat naudojo savo rinkimų kampanijos kalbose. Bet pačiam kongrese visgi yra dauguma tų, kurie nori suteikti paramą Ukrainai. Galbūt šiek tiek mažindami ekonominę paramą, bet palikdami nekintančią karinę. Ir toliau suprasdami, kad amerikiečiai tikrai turi prisidėti prie Ukrainos pergalės. Dar vienas klausimas apie įtaką, kurią mes nuolat gauname stebėdami taip pat per pasaulinius įvykius, nuskambėjo Trumpo pavardė, o tie žmonės, kurie, tie kongresmenai, kurie stabdo, na, kad tai atsitiktų, tai būtent yra na, grupelė labai jam ištikimų ir artimų žmonių. Iš to atsiranda prielaida, kad jam laimėjus rinkimus ir davus priesaiką kitų metų sausio pabaigoje, Ukraina iš karto netenka bet kokios paramos. Tai žmogus, kurį jau dabar Bidenas, net nelaukdamas oficialių, reiškia, respublikonų kandidatų derbio rezultatų, vadina savo būsimuoju varžovu ir net tai, kad tikrai fašistu, bet kitaip tariant, faktiškai vos negrįžtančiu šetonu, kuris viską apvers savo kelyje. Ar čia nėra supaprastinimas reikalų, ar tikrai tai yra toks jau grinai Kremliaus projektas, kuris čia na, mums ir ukrainiečiams reikš labai prastą žinią? Aš manau, Maskvoje be abejo labiau lauktų Trumpo pergalės, nes tai visų pirma reiškia didesnį chaosą pačiuose Jungtinėse Amerikos valstijose. Kuo daugiau chaoso ten, tuo lėčiau priimami sprendimai arba didesnė tikimybė netradicinių sprendimų, kurių šiaip jau lauktų. Labas, drago. Kaip gali būti, laimėjus Trumpui turbūt niekas nežino, nes jį žinoma stabdys kai kurie dalykai, kai kurie pribojimai, gali stabdyti tas pas kongresas, gali stabdyti jo patarėjai. Ta matėme... Dėdė Drago, tu kaip mūsų streamo oficialus ir užkaitėjęs, nekentėjęs moterų, ar įvardintum, kad tavo pozicija ties tiesiog, kad visos moteris tiesiog rodės ir ar pasikeitė per paskutinius 3 metus, ar net nepajudėjo iš vietos, kaip sakytum? Unrelated, čia video klausimas, bet... Mosos Trumpo kadencijos metu. Aišku, yra versijų, kad dabar Trumpas rinksis dar labiau jam ištikimų žmonės, nes jis buvo nusivylęs tais patarėjais, kurie metė jį gana greitai pirmos kadencijos metu ir neleido jam daryti visko, ko jis nori. Bet vienas žmogus vis tiek visos sistemos negali vesti. Na, jis gali daryti labai didelį poveikį ir kaip prezidentas jis tikrai turi nemažai galios, bet ta galia nėra maksimali. Kongresas turi gana daug gribojančių... What the fuck, aš čia per mautas?
Ir kai kurios dalykus gali prezidentas spręsti prezidentiniais dekretais, kitais tokiais teisiniais sprendimais, bet patys svarbiausi dalykai vis tiek turi būti tvirtinami kongrese. Net ir įvairių pareigūnų skirimas turi pereiti per kongreso patvirtinimą. Tai čia situacija gali būti komplikuota, bent jau iš tos pusės, kad konfliktas Vašingtone gali pagilėti. Ir mes tikrai turbūt nenorėtume matyti Amerikos hausę. Ypač, pavyzdžiui, tokiame, kurį matėme prieš porą metų, kada buvo puolamas. Tai dar kita pusė galbūt. Jo, ir iš tikrųjų niekas nenorėtų pilietinio karo Amerikoje. Bent jau iš sąjungininkų, amerikiečių sąjungininkų pusės. Taip, tas priešinimas JAV visuomenėje, jis iš tikrųjų kelia nerimą ir būtų turbūt žymiai paprasčiau, jeigu rinkimų kampanijoje nesivaržytų Bidenas prieš Trumpą. O būtų kiti lyderiai, kurie būtų šiek tiek... Ar techniškai tai įmanoma? Haley prieš Bideną? Gal demokratų kas nors, ar net... Kažkur buvo frazė, kad net Bidenas svarstytų galbūt pasitraukti iš rinkimų kampanijos, jeigu jam netektų kovoti prieš Trumpą. Nes jo pagrindinė motyvacija yra neleisti Trumpui grįžti. Nu, aš kai matau apklausas ir tendencijas, man atrodo, kad mūsų neaptartas čia artimųjų rytų karas ir Biden laikysena Izraelio atžvilgiu iš jo atiminėja rinkėjus, kurie tradiciškai rėmė, tai būtent ten tie pamišę kairuoliai, juodaodžiai ir kitos grupės, kurios jam padėjo pastarąjį kartą laimėti, priklauso nuo įvykių Gazoje ir aplink Izraelį, iki rinkimų gali dar labiau pabėgti, tada ten tikrai, o Trumpo artimųjų rytų politika pakankamai buvo subalansuota palyginti su šituo tokiu chaosu. Iš tikrųjų, demokratai ir Joe Bidenas turi labai daug problemų, ypač užsienio politikoje, kur negali priimti iš esmės jokio ryštingo sprendimo, nei Izraelio, artimųjų rytų, netgi tų pačių hučių klausimo. Na, iš esmės tai yra jau simptomas. Hutis. Kad amerikiečiai nesusitvarkytų su kažkokia tai sukilėliu ar teroristų grupele, kuri blokuoja faktiškai raudonąją jūrą, nu taip nėra buvę. Tai prasme, amerikiečių vienas iš pagrindinių apskritai visos užsienio politikos ir nacionalinio saugumo klausimų yra laisva jūra. Amerikiečiai ne šiaip sau kūrė didžiausią, galingiausią jūrų laivyną. Pagrindinis to laivyno tikslas yra užtikrinti laisvą prekybą jūromis. Ir štai atsiranda kažkokia grupuotė, irgi kažkokie barbarai, taip pasiprašant. Aš honestly visiškai, man net neįsivaizduojama, dabar aš mačiau ten ir Destiny tą debatą su to, bet man iš tikrųjų net neįsivaizduojama, kad kai kurie žmonės prisiema poziciją, kad Hutis nieko blogai nedaro ir kad Amerika dabar juos, nu, kaip čia, atakuodama, gindama ten visą tą laivus tos, kad jie blogiečiai. Man yra protų nesuvokiama, koks tu turi būti brain dead, kad tu tokią nesąmonę pasakytum. Literally piratus gini. Piratai atakuoja laivus, visam pasauliui pizdėts, brangsta viskas, nu shipmentai brangsta, ir tu gini piratus, nes tu tiek Amerikos nekenti. Aš čia jau iki tokio lygio derangement sindromas yra, kad tu, nu nieko negali pripažinti, čia tas mimas. Pas blogiausias žmogus pasaulyje made a good point. Kad tu negali pripažinti, nes tu taip nekenti to žmogus, kad tu negali pripažinti, kad tai taip nekenčia Amerikos, kad net negali pripažinti, kad jie kartais gali kažką ir teisingai daryti. Tai ten insane man yra, kad žmonės piratus gina ant tiek, nes pasinaudos bet kokią progą pasakyti, o amerikiečiai blogi. Man tas tiesiog iš tikrųjų yra fascinating. Atsidarai Hamas Piker Steam ir pažiūri, kai aš manį žiūriu kosmoskos. Nu, jis žiūri, ja, dabar jis praranda tų žiūrovų, bet bre, aš jo nekenčiau visą laiką, žinok, aš taip jo nemėgau jau daug metų. Tai man smagu žiūrėti, kaip jis fucking dega dabar biškai. Bet, man nesuvokiama, tai dabar paklausysim, ką jis čia kalba apie tai. Ir štai atsiranda kažkokia grupuotė, irgi kažkokie barbarai, taip pasiprašant, kuriuos remia Iranas, ir kurie gali tą laisvą prekybą jūromis faktiškai sustabdyti, bent jau per Sueco kanalą. Ir amerikiečiai yra suvaržyti, vėlgi tos pačios eskalacijos baimės, apie kurią nuolat kalbėdavo ir dėl Ukrainos, ir ta eskalacijos baimė jiems neleidžia sutruškinti labai konkrečios grėsmės. Ir tai yra tas vienas klausimas, kuris Bidenui neleidžia laisvai judėti. Dar yra Šiaurės Korėja, kuri lygiai taip pat pradeda jaustis drąsiau, bandydama savo balistinės raketas. Yra Kinija, kuri, aišku, su to pačiu Taivano turinys yep. prie stų reikalų, tai pavadinkime. Ir daugybė kitų klausimų. Ir beje, kiti sako, kad tas padažnėjimas tokių Amerikos
testavimu yra tiesiai Rusijos vienai par kitaip pakurstomas ir tam tikrose vietose turbūt tikrai teisybė, kur Rusija vienai par kitaip ten susideris su ten Iranu, Iranas pastumėja kokią Palestiną, arba ten Irakas, Iranas, ar vienau. Tai buvo tas teorijas sekelė visi, kad nes visi šitie dalykai yra žiauriai naudinga Rusijai. Kuo labiau Amerika bus užsijėmus vienais ar kitais dalykais, ar jos autoritetas bus biškai ar paniminamas, ar parodys, kad jie ten nesusitvarko su kažkom ar whatever. Rusija yra naudingas dalykas ir mums yra nenaudingas dalykas, nes Rusija yra naudingas dalykas. Klausimų, kurių Bidenui tikrai išspręsti iki rinkimų nepavyks ir tai nėra geras laikas jam. Aš čia tokį ekskursą norėčiau literatūros pasaulyje, nes iš kažkelintos kelionės grįžęs po Zelandiją, nutariu peržiūrėti visą Tolkieno dviejų trilogijų serialą ir aš ten apsikau tiek mūsų dienų tokių, nu, atspindžių, kad jie man negalėjo manęs sukrėsti ir pradės turbūt tų tvirtovių blogių, kurios vienas iš purvo ten ir kraujo gamina kariuomenę, išdavysčių, tarpusavio bendradarbiavimo ir planų. Ir mes matome karalių Teodeną, toksai buvo senukas valdžios šaltomis akimis, kur šalia kurio sėdi šliužburnis ir jam patarinėja, kad čia nereikia, kad čia tie reiškia žygiai veina ir sako, žiūrėk, jau reikia kažką tai. Name drop. Tai hučiai ir kiti driskiai aplinkui kylantis. Tai tą karalių kas nors gali pažadinti, ar jisai pirmai, ne ten pažadino, ne, atėjo. Galiu išsičiaupti, tu tavo. Ir išvaikė tas nesąmonės. Čia tokių Gendalfų nėra, čia panašu, kad bus kiek kitaip negu Hollywood'e, ne? Na, aš nesakyčiau, kad, tarkim, Bidenas nesupranta, kas vyksta. Ar sakykime, jis turi kažkokį tai valgti ant akių. Bėda matyti yra tame, kad tie sprendimai, kurių tarsi mes lauktume, gali sukelti dar daugiau problemų. Ar ne? Husių neatakuoja maksimaliai dėl to, jog bijo Irano, kuris galėtų sukelti jau regioninį karą ir galbūt netgi atakuoti Izraelį šalia jau su Hamas vykstančio karo. Šiaurės Korejos apšitai amerikiečiai nenori pulti ir niekada nenorėjo, nes ten irgi galima prasmėgti ilgiems dešimtmečiams. Jau buvo prasmėgę, sveiki. Tai visi tie dalykai iš dalies iliustruoja, kad JAF irgi nėra visa galė. Ir kad jai reikia labai atsargiai skaičiuoti savo įsitraukimą pasaulyje, nes tikrai ne vienas pavyzdys buvo, kai tie įsitraukimai baigdavosi ilgais įklimpimais, politiniais skandalais ir nemažais nuostoliais. Ir Bidenas apskritai, kaip politikas, yra iš tų, kurie labai atsargiai vertina tuos tokius išorinius įsitraukimus. Galime prisiminti jo labai skubų pasitraukimą iš Afganistano. Kuris signalą Putinui, kad jie yra atsargiai. Kuris akivaizdžiai rodė, koks yra Bidenas. Atsargus, norintis kiek įmanoma labiau išeiti iš tų teritorijų, kurios amerikiečiai galėtų turėti įtakos. Tai Trumpas beje yra irgi izoliacijos šalininkas. Jis irgi nenori įtraukti amerikiečių kažką. Pala, čia yra įdomus požiūris. Bidenas atsargus su tuo buvo? Ten tai jau buvo, blėt, tartas ir žadėtas 100 kartų, kai jie pasitraukė iš Afganistano. Čia neprieko nesuja su Bideno atsargumu ar kažką. Čia buvo labai ilgą laiką planuojama ir žadėta savo rinkėjams ir viską, Trumpas tą žadėjo, bet sufeilino, visi ten žadėjo ir sufeilino, žadėjo sufeilint. Čia kaip tik jis nebuvo atsargus, jisai, čia labai drąsus buvo, kad tiesiog nepaisant to, kad aišku, kai jam, kaip čia kainuos politinių taškų, jisai atsitraukė, kad ir kaip ten biški Messi buvo, bet visi atsitraukime ten Messi bus. Nu, visi scenarijai. Tai, bet čia nėra tas pats, kas tipo atsitraukė, nes nenorėjo ten įtakos turėti. Ne, ten ne tai buvo. Nežinau, čia, man atrodo, kažkaip keistas vordinimas. Kažkokius tarptautinius konfliktus. Jis, aišku, daug kalba apie tai, kaip jis greitai įspręsų bet kokį pasaulio konfliktą, bet faktiškai jo pagrindinis tikslas yra atsitraukti iš visur, kur tik įmanoma. Tai tiek vienas, tiek kitas prezidentinis kandidatas. Trumpas tai jo, jisai America First, izoliacionistas. Amerikiečių karinės įtakos kitose regionuose. Ir tai yra ženklas, kad mums reikės ir kitokių sąjungininkų daugiau, ir patiems prisimti daugiau atsakomybės už savo saugumą. Kas yra šiaip tai labai teisingas dalykas, todėl kad ko gero, ką amerikiečiai benutartų, viena jau pusė darydama įtaką vėlgi Vašingtonui, nu aš kalbu apie kraštutinę kairę demokratų, kurie nori pasitraukti iš pasaulio, nes jie yra kalti ir turėtų prašyti visų už tai, kad jie buvo kažkada tenai dalyvaujantis visur, o kita pusė būtent kaip Trumpas, jie nori atsitraukti dėl to, kad jis nori biznį daryti ir ten, kaip sakant, niekur kur jie nedalyvauja. Na, mums atsakymas yra, kad mes savo kime turime daryti viskas, kas įmanoma ir telkti pajėgas, kad to karo ir nebūtų. Pasišiaušę, baisus, arba kaip sakė vienas generolas Izraelis kvadratu. Tai ačiū Tomui Janeliūnui, kuris šiandien su mumis laidoje, ačiū Jums, kurie žiūrėjote, iki kitų įdomių susitikimų. Okay. Nu, jie čia aptarė dalykų, bet aš norėjau, kad gal daugiau apie tą būtent Rusijos įtakos Lietuvą indeksą šnekėtų, apie kurį realiai gan mažai šnekėjo. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia.
Sveikink man, Jazmina.